ciklopų mužikų. Giliai įžvelgė Akylas publicistas. Argi ne šeima svarbiausiųjų ląstelė, iš kurios auga tauta? Kudirko žodžiai negalėjo skirtis nuo veiksmų. Galbūt ir Vincas Kudirka, jautęs didžiulę pagarbą, meilį ir dėkingumą ištikimai globėjai Valerijai, jos vis dėlto nevedė, nes ji buvo lenkė. O gal nevedė dėl to, kad jautė nenumaldomai artėjančią mirtį. O, kas čia atėjo? Pipirska, labas. Nu, pasirodė kaip išaugai. Pa. Gal ką atnešiai? A? Suras. pasirodyk, tuoj surasim. Tuoj. Kasgi čia? Nesušaltum. Hop. Nu, bėg jau. Mažoji Valerijos dukrelė nekartą man talkino. 7 metų mergytė prišdavo po suknelę rankrašiais. Mergaitė žaisdama bei bėgiodama nesukeldavo žandarų įtarimo. Ir tokiu būdu pernešdavo per tiltą arba atnešdavo man iš Širvintos rūpimus raštus ir laikraščius. Kudirka turėjo ir daugiau patikimų knyginešių. Vienas iš jų buvęs Antanas Baltrušaitis, elgeta be vienos kojos, švelniai visų vadinamas Antanėliu. Kai šis Kudirkai pasiūlė savo paslaugas, visokius raštus ir laikraščius gali nunešti į Prūsus ir atgal, už tuos žodžius Vincas net pabučiavo Antanėlį, ir nuo to laiko abu liko geri draugai. Žandarai net neįtardavo, kad Antanėlis, klibinkščiuodamas Širvintos tiltu, ten ir atgal neša slaptą į Kudirkos turtą. 1898 metais Naumiestyje Kudirka atšventė varpo 10-ąjį jubiliejų. Varpo sukaktuvės pažymėtos jubiliejiniu numeriu. Kudirka į jį įdėjo Mickevičiaus vėlinių vertimą, pasirašytą varpo slapyvardžiu. Kudirka nesidomėjo tokiais kūriniais, kurie netitiko jo pažiūrų ar tikslo. Vertė tokias scenas, kurios atrodė tinkamiausios, nuteikti prieš carinį despotizmą. Po Kudirkos mirties ne vienas amžininkas, tarp jų ir Jonas Basanavičius, yra pabrėžęs, kad paminklą Kudirka jau pasistatė savo varpu ir geresnio paminklo už varpą neįmanoma pastatyti. Be to, jubiliejiniame varpo numeryje Kudirka pastatė dar vieną ypatingą paminklą Lietuvai. Įspausdino tautišką giesmę. Kudirka siekė išauklėti tobulą žmogų, dorą, mylinti tėvynę ir savo artimą. Tai yra kiekvienos religijos praktinė pusė. Kudirka visuomet buvo praktikas, tikėjęs, kad doros galima išmokyti, o geriausias mokytojas – darbas, istorija. Poetas sukūrė maldą tėvyniai. Pirmą kartą viešai tautiška giesmė buvo sugėduota 3 dienos prieš Vinco Kudirkos mirtį. 1899 metų lapkričio 13 dieną Peterburge surengtame koncerte lietuviams studentams šelpti. Nuo giesmės parašymo iki jos oficialaus pripažinimo ilgas kelias, bet grįstas tautiečių meilę, jų valia ir pasirinkimu. Būtent šį kūrinį pasirinko tauta ir ne todėl, kad nebuvo iš ko rinktis. Užbūrė ne melodiją, o teksto prasmė. Viešai ir slapta, su didžiausia pagarba atsistojant, kaip ir dera giedant himną, tautiška giesmė skamba daugybėje lietuvių renginių tėvynėje ir užsienyje. Platesnio skambesio ir tikro pripažinimo giesmė susilaukė 1905 metais, didžiajame Vilniaus Seime. Choras ją sugiedojo net 3 kartus. To reikalavo publika. Rengiant 1899 metų varpo numerį, pritrūko medžiagos. Rašyti nebuvo kam. Kudirka, ištikimas savo paties priesakojų veikti, ryžosi užpildyti numerį 1. Temperatūrai pakilus iki 40, visas drebėdamas ir karščio deginamas, Kudirka vos įstengė nulaikyti plunksną, tačiau rašė iki išnaktų. Redaktorius primena, kad nemažai inteligentų prarado jaunystės susidegimą ir yra pasirengę pasiderėti su numylėtąja tėvynę,
kiek jį žada duoti už patriotizmą. Dalis jų ėmė mainyti tautiškus idealus antragaišiaus. Tokius tik už pinigus pasirengusius tarnauti tėvyniai, Kudirka ironiškai vadino patriotais samdininkais. Kudirka piktinasi, kad nėra vyrų gyvumo, kad jie pasižadėję rašyti varpui, nesilaiko žodžio. Giria pirmasias veiklias moteris, rašančias varpui, kuriančias labdaringas organizacijas. Kudirka džiaugiasi, kad šios moteris tyliai, be karštų kalbų, stumia lietuvybės darbą į priekį. Apie sergantį Kudirką buvo pasklidusios kalbos tarp visų varpų bendradarbių. Daugelis rūpinosi, kaip ligoniui padėti. Pagerbti didįjį vyrą, gana su dideliu vargu, slapstantis nuo žandarų, pavyko Marijai ir Jadvygai Juškytėms, Gabrielijai Petkevičaitei Bitei, Petrui Avižoniui ir Povilui Višinskijui. Gavę leidimą pasilikti 12 valandų Naumiestyje, jie aplinkinėmis gatvelėmis atskubėjo į Kudirkos kambarėlį. Kudirka jų laukė. Nors iš Vinco buvo likęs tik žmogaus šešėlis, jis vos stovėjo ant kojų, bet buvo atsikėlęs iš lovos, persirengęs svečių garbiai nauja, šviesiai pilka drabužių eilute, mat norėjo deramai juos sutikti. Tai iki ašarų sujaudino visus atvykusius. Žinojau, kad man liko tik keletas dienų. Todėl nepalioviau rašęs. Kai žandarai apsupdavo mano globėjos krautuvėlę, pajutęs pavojų, viską sudegindavau. Prie lovo stovėjo metalinis virbas, ant kurio vėriau per vargus prirašytus plono popieriaus raštus. Reikalui esant padegdavau. Buvo skaudu matyti, kaip mano triūsas virsta pelenais. Dar skaudžiau buvo žinoti, kad ir mano gyvenimo siūlas jau nukirptas. Prieš pat mirtį Kudirka galutinai prislėgė tai, kad jo mylima globėja Valerija Kraševska dar vasarą turėjo likviduoti savo krautuvę ir įsikelti gyventi į Šakius. Kudirka persikėlė į kitą vietą, arčiau prūsų sienos, į neseniai mirusio kunigo Černeckio namelius. Namelis, kur Vincas Kudirka praleido paskutinius savo gyvenimo mėnesius, neišliko. Naumiestiečiams dar tarpukarėje kilo mintis toje vietoje pastatyti daktaro Vinco Kudirkos pradinę mokyklą, iš kurios sovietai buvo atėmę šį vardą, tačiau 1958 metais jį grąžino. Per 150-ąsias Kudirkos gimimo metines, 2008 metais, ši mokykla, išaugusi į gimnaziją, iškilmingai atšventė 50 metų Vinco Kudirkos vardo grąžinimo jubiliejų. Nuo tos akimirkos, kai suvokiau save kaip lietuvį, viską dariau kryptingai. Ne visada mano pasirinkimui pritarė artimieji, kartais nebuvo į ką atsiremti sunkiausiamis literatūrinio darbo minutėmis. Kartais jaučiausi visų pamirštas. Daug lengviau buvo iškęsti carinių pakalikų patyčias, nuolatinį nepriteklių, džiovos priepolius, nei matyti klausiančias, nerimo kupinas mylimosios akis. Išmokau valdyti savo emocijas. Susitaikiau su šalia alsuojančia mirtimi, kuri geriau nei bet kuris laikrodis skaičiavo mano gyvenimo minutės. Laiko abejonėms nebuvo. Iš paskutiniųjų jėgų reikėjo eiti pasirinktų kelių. Skubėjau surašyti svarbiausius savo gyvenimo principus, sudėjau juos į tautišką giesmę. Testamentinį norą palikau eilėse maniesiems. Suvokęs mūsų tautos dvasę, žinojau, kad manimi to, ką rašiau ir kalbėjau, patikės ir kiti. Patikės Lietuva mano ir mano pasirinkimas nebus beprasmis.